Štai tokios kameros šešiose skirtingose Vilniaus vietose stebi praeivius ir iš veido nustato nuotaikas, pulsą, temperatūrą ar net kvėpavimo dažnį. Taip Vilniaus Gedimino technikos universiteto mokslininkas matuoja žmonių laimę. Pats prašiausias dalykas yra, pavyzdžiui, jeigu lūpų kampučiai kyla į viršų ar leidžiasi į apačią. Ir tada priklausomai, kiek tarkim mikron ar kiek procentų lūpų kampučiai viršų arba į apačią pakyla, jeigu viršų kyra, tai žmogus laimingėja. Jeigu ją pačiai nelaimingėja ir tiesiog yra iš visos formulės ir mes panašias formulės turime, reiškia, kiek mikronų turi pakilti lūpų kampučiai, arba nosis, arba akės, arba antakiai, kad ir tada nustatoma lygis, ar nustebęs, ar laimingas, ar įdobus, ar nuobodus. Žmonių emocijas fiksuojančios kameros prieš kelias dienas atsirado ir Vilniaus savivaldybės pastate. Mums yra svarbu, kaip žmonės čia jaučiasi, yra svarbu, kaip mieste jaučiasi. Mes norim gerinti kokybinę paslaugas, daryti didesnę kokybę ir ne tik pagal tai, kad mūsų žmonės aptarnaus geriau sistemas greičiau veis, bet tiesiog suprantant, kaipgi tie žmonės išėjo jaučiasi. Ar jiems buvo paaiškinta, ar jie suprato, ar jie nusivylė. Tikiuosi, mano šypsena bent kiek pakels Vilniaus savivaldybės biuro laimės indeksą. Kaip matome, bent šiuo metu žmonės čia nėra labai laimingi. Laimės indeksas siekia vos 7%. Tuo tarpu situacija Vilniaus gatvėse gera. Čia laimės indeksas siekia 74% ir žmonės yra laimingi. Pirmą kartą tokias tikrai matau. Kaip galvo? Nemačiau, kas buvo užfiksuota. Ar įsivaizduojat, kam to reikia? Nežinau, nuotaiką gal pagerinti. Aš manau, kad labai gerai būtų, kad ją fiksuotų. Galbūt tada susimastys ir galbūt nuo to pagerės ir darbuotojų aplinka darbo. Bet koks stebėjimas nėra geras. Taip manančių, kad kameros nėra gerai, yra ir daugiau. Savivaldybė sako, kad kai kurie žmonės galvoja, jog Vilniuje yra sekami. Kažkaip bandom žmonėm paaiškinti, kad mes jūsų nefilmuojam kaip po žmonių. Mes net nesaugom jūsų taškų, mes tiesiog paimam vieną skaičiuką ir jį įdedam. Tai yra momentinės toks skaičiaus padavimas ir mes neturim galimybių atsekti nei per taškus, nei per kameras. Savivaldybė aiškina, kameromis užfiksuotų žmonių atvaizdų nekaupia, tačiau informacinių technologijų ekspertas aiškina, savivaldybė sako netiesą. Algoritmo apmokinti be nuotraukų neįmanoma. Kiek tos nuotraukos yra kaupiamos, gali atsakyti tai tas, kuris šiuo metu daro tą sistemą arba naudoja tą sistemą. Pasakyti, kad jos nėra kaupiamos nei minutėje, jie meluoja. Internete ėmė plisti nuotraukos Vilnių lyginančios su Kinija. Manau, kad ypatingai, jeigu tai yra mokslo darbai, tai yra labai gerai. Tavrasi, aš palaikau visiškai ir jokių klausimų papildomų nėra. Šiaip gal ir gerai, bet iš kitos pusės, žinoma, negerai. Per nelyg daug stebi tuos žmonės jau ir taip viskas jau taip suvaržyta ta mūsų laisvė. Viskas yra labai tvarkoj ir tiesiog čia yra viešoji erdvė ir žmonės gali elgtis taip, kaip nori. Ir ta prasme, gali ir filmuoti, ir fotografuoti. Bėda yra tokia, kad jeigu tave kažkur mieste užfiksavo, yra žinoma, kurioje vietoje stovėjo ta kamera. Ir galima fiksuoti jau tada žmogaus buvimo vietą, ne tik tai žmogaus emociją. Žinodami žmogaus buvimo vietą, mes jau pradedam sekti žmogų. Sekti žmonių pagal Lietuvos konstitucijos negalima, kol tu neturi teismo sprendimo. Eksperto teigimu projektui naudojamos kiniškos kameros, kurios Jungtinėse Amerikos valstijose dėl saugumo spragų yra uždraustos naudoti. Mes kalbame apie tas pačias kiniškas technologijas, iš kurių yra kylanti rizika, kad gali duomenys nutekėti tiesiogiai į Kinijos serverius, kur yra tiesiog, žinot, renkamas kiekvienas piliečių mūsų veidas, mašinos numeriai ar dar kažkas tai. Ir tą, aš matau, kaip didelė rizika. Vilniaus savivaldybė atkerta. Įstatymai leidžia pirkti bet kurio šalies įrangą. Kinija neišimtis. Reporterė Sandra Kindiuk, Vilnius.